Sveiki. Akcinės bendrovės Linas Agro stende, man kaip profesionaliam agrotechnologui, užkliuvo toks laukelis, kuris yra už mano kolegos nugaros, ekologinis. Kaip su Andrium Lukoševičium kalbam, tai ekstensyvios ekologijos pavyzdys, bet Andrius dirba labai daug su ekologiniais produktais. Ir šiuo klausimu norėčiau jį ir pakalbinti šiuo metu, nes pasirodo gali būti ir intensyvi ekologija. Tai perduodu žodį savo kolegui Andriui. Labą dieną. Džiaugiuosi turėdamas puikią galimybę parodyti, kad ekologinis ūkis, investuodamas šiek tiek daugiau į ekologinius pasėlius, gali turėti akivaizdžiai gerus rezultatus. Ir šiandien mes demonstruojam Agrovizijos dalyviams būtent ekologijos technologiją, bet būtent intensyvios ekologijos technologiją. Čia man iš dešinės turime tą standartinį ekologinį lauką, kur stengiamasi maksimaliai sumažinti investicijas į pasėlį. Ir matome, kad lapų ligotumas yra intensyvus. Žiūrint į pasėlį, jau dabar matosi žemė, tai pasėlio būklė yra ganėtinai sudėtinga. Bet jeigu mes padarom papildomas investicijas, tai turime laukelį, kur yra intensyvi ekologiška technologija, tai reiškia, visi čia naudoti produktai yra ekologiški, bus registruoti naudoti ekologiniuose ūkiuose. Ir technologija, jeigu žiūrėti, yra labai paprasta. Rudenį prieš sėją mes naudojame Coplan Humi, organinės trąšos, kurių sudėty dominuoja kalcis, fosforas, kalis. Toliau pavasarį mes išberiam organinės trąšas Orgamax NK, kurių sudėty yra 12% azoto, tai mes turim pamaitinimą ir azoto trąšom. Taip pat mes esam įvedę į šitą laukelį mikroorganizmus, tai reiškia, nebeicuota sėkla buvo apvelta mikroorganizmais BioNTK powder. Ir pavasarį mes papildomai pasėlį išpurškiam huminės rūgštis su mikroorganizmais BioNTK powder, kurie leido mums pagerinti augalų šaknų sistemos vystimąsi, mitybinę aplinką augalų ir jo sudėty esantis net 4 skirtingi mikroorganizmai orientuoti į patogenų kontrolę, mums leido turėti kur kas veikesnius augalus, tai pasėlis šiai dienai atrodo tikrai puikiai. Taip pat buvo padaryti 2 purškimai mikroelementų trašom, tai buvo vienas rudenį ir vienas pavasarį, kur atiduodami yra svarbiausi mikroelementai, manganas, cinkas ir siera. Ir viskas. Technologija paprasta, bet matome, kad pasėlis iš tikrųjų atrodo puikiai. Tai mūsų pati idėja yra, kad investuodami į ekologinį verslą šiek tiek daugiau mes turime galimybę pasididinę derliaus potencialą, pasididinę 1-2 tonom derliaus potencialą, mes ženkliai sumažinam prekių savikainą, o tai leidžia pasididinti pajamas, pelną, kai savikaina mažesnė, natūralu pelningumas didėja. Tai investicija leidžia ūkiui būti tvaresniam, stipresniam ir ilgalaikė perspektyva irgi yra geresnė. Dar šiek tiek norėčiau Andriui pridurti. Žinokit, čia pasėta yra veislė Ada. Ir jei normaliai parenkam technologiją ekologišką, pažiūrėkit, koks aukštis, ar ne, nėra peraugusinai ir nėra jokių augimo reguliatorių naudota. Šiaip Ada veislė yra auginama net ir Estijoje. Tai ta, ką Andrius jums papasakojo, kad sureguliuoti agrotechnologiją yra labai svarbu ekologijai, nes reikia justi visus fiziologinius procesus augaluose. Ačiū Andriui ir iki tų susimatymų. Ačiū.